kur dairais, vėl pilnas sniego, kaip negerai. Ta prasme, nebuvo sniego, buvo gerai, pašarė ledas, geras, tobulo buvo. Ne, reikėjo va pasnikti. Ledas yra gerai, čia žinėt, man patinka, bet nu man to sniego nereikia, ta prasme, nu kam jis reikalingi. Nu nieko nepadarys, taip jau gaunasi, pasačiukas apsniktas visas, o taip draugai, labas rytas, labina, labas vakaras, dar viena diena, dar vieni nuotykiai, bet čia jenos nuotykių tikrai nežinau. Sesė žinoma iš mokyklos, nuvežti į šokius ir taip toliau, ir paskui vakare, 7 valandą važiuoti iki kaimo, paimti mačiutę sesę ir vežti ją iki Vilniaus, ir tada pačiam grįžti namo, tai va, tokia kaip ir pilnai dienos yra. Todėl. Nebėra atsisuku, tik išėjau malkų neštis. Privažiuoju prie savo malkinės. Atsisuk, bam, du žmonės stovi, žiūri tokie į mane. Tie patys, kur vakar durniavo. Tokie žiūri, laukia, ką darysiu. Aš toks ramiai toliau pradėjau savo krautis tas malkas, tie pavaikščia ir nuėja. Apsniktas pasačiukas, kaip žiūrų. Ką tu šaką darai? Ai, nu toks taip, tik tai. Nupjausiu, aš tave dar padurniuosi. Išėjau bišiukai laukas, kur reikia taip laukia šiek tiek pavaikščiai, pafilmuoti, pašnekėti su jumis, nes grinai. Taip gero laukia, tai nebūtų sniegas, šis būtų tobula, bet nu, sniegas yra, tai jau nieko nepadarysi, tai va. Reikia langus kišiant įpilti, nes jau vakar užsidegė lemputę, tai pasidarysime dabar su mašina, o tada eisime į vidų, bišiuko prie kompo, pasidarysime porą darbų, kurie nėra susiję su daily vlogais ir panašiai, o po to matysime, ką toliau veikia. Herkutį vėl sėdė, ne? Norėt laukam? Sveikas, sveikas, gi aš buvau namie visą laiką. Bet pamatytus niekad gal kambarį, tik tai ir vse. Taip mes išleidžiam laukan, jis gali eit, bet jis neina, nes jam nereikia, jam neįdomu. O, dabar pamatė kepurę, dabar kepurė neaiškus dalykas ir bijo kepurės. Žiūrėkite. Oi, tas herkutis mūsų durnioja. Atlenkiau tenai, atšoka kapotas, viskas normaliai. Čia taip biškį pasikelia, tada išlenda va šitas va, kurio yra atidarai kapotą, jį patraukia ir vse, bet kad jis įsitraukia daugiau negu reikia ir neatsidaro dabar va, jis kaip laisvai vaikšta. Kažkas nulūžo arba nutrūko, kai taip šalta įdomu, kas čia buvo. Nu va, atsidariau. Va, kai matote, tenai yra skilautė ir man šitą turiu susidėti ir vse, ir vėl bus gerai, tai va dabar reikės uždėti ir vse. Biškį planai pasikeitė pas mus, ta prasme, kai sakiau, kad tipo vakare važiuosime į Vilnių, ten vešime viską, bet pasirodo, kad rytoj ryte darysime, tai ta prasme, kelsimės kažkur 5 valandą ryte, kad šeštą jau būt kaime, tada nuvežti į Vilnių ir tada grįžti atgal namo į Ukmergę. Tai va, tokie kaip ir planai yra pas Aivarą, ties rytojim ir panašiai, todėl šiandien vakaras bus biškį laisvesnis, negu galvojau, todėl automatiškai vėl viskas keičiasi ir vėl dabar galima galvoti, ką čia nuveikus. Tai va, išeinu laukan ir bam, stovė būtų, žiūri, žiūrėk. Ir nori žaisti, ir bijau, o ne? Ir nori žaisti, ir bijau, nori žaisti, ir bijau, nori žaisti, ir bijau, o ne? Oi, jūs durniukai, žiūrėk, ką čia purvini mane? Bet žiūrėk, kaip šakinėja. Eikit namo, aš jums nieko šiandien neturiu. Neturiu aš jums nieko. Žodžiu, varykit namo, aš jums šiandien nieko nedosiu. A few moments later. Parvežėm sesę namo, taip staigiai. Nebėra, atsikui. Mursiukas išvarė, jo tai nu namo, reikės vežti šokius už valandas. Todėl turime dabar valandą kažkokiai tai veiklai. O tai yra, reikia nuvaryti nuspirt pavalgyti arba pasimti ir pasišildyti sriubos. Bet sriubos dabar nenoriu. Reiktų šauti kelį laspėjų. Arba pasiemti ir pasidaryti, pavalgyti, kas yra šaldytuje. Mačiau, čia buriokų mini yra, todėl reikia pagalvoti, kaip jie daromi, tai pažiūrim. Tinka vartoti. Prašymą būdą, čia brėkšti 100 šimtelį ir šildyti mikrobangų krasnelėje. Mes turime mikrobangų krasnelėje, bet jie labai lievai. Reikia geriausias dalykas yra orkaitėje. Orkaitėje sveikiau ir geriau, jis turėtų būti skaniau. Todėl dabar padarysime tai spėjų, bet pirmiausia, Aivaras, kodėl tai nerimsta, reikia nubėgti tolietą. One eternity later. Kai temperatūrai šildyti, jie? Neįsivizuoju neparašyti ten. Aš žinau, kaip jas darydavo. Mikrobangų krasnelėje įdėdė užsikį ir vse, nu, bet tai net neveikia, ai veikia. Nežinau, ar noriu dabar. Nebenoriu tikriausiai, ar nu. Pala, nenoriu. Kepti minį čia burekį, galvau, su mėsą viskas gerai. Su obolių džemo įdaru. Tai buvo, oi, nio. Vse, reiks varyti Lidlą, nieko nebūtų. Čia negerai man, taip viską dabar sumušė. Ta prasme, jau tai buvau nusteikęs jos valgyti, tai bam, su džemu. It brings a Brum, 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 brum.
Tai va, gavosi taip, kad mes esame namie. Taip, nuvarėm darbiškį ledą, pasižiūrėjom ir panašiai. Ir visio. Dėl to tai yra tokie plaukai. Dar nebišiuka, bet niekas. Ta taip, draugai. Ačiū, kad jie čia nusipilodą. Jis buvo toks, koks buvo. Darbami maksimą užsukę, nupirk mamą žurnalą ir viskas. Reikia varyti didinti šią epizodą, varyti mėgoti, nes rytoj anksti keltis. Todėl, draugai, ir jau netrukus, ir jau netempus. Myliu visus, prenumeruokit, siekit savo svajonių. Šypsokitės daug ir iki. Yeah! Gyvenimas yra gražus. Jis tikrai yra toks. Nežinau, kokio ilgumo epizodas gavosi, koks gavosi epizodas, bet kokia diena buvo, tokia ir perčiūkime. Tikiuosi, jums patinka tai, ką mes filmuojame ir planai. Jei nepatinka, tada bent jau priimkite tai, kad tai yra Aivaro dienoraštis, vas ne? Tai va, peace out.